Veleda – natūrali apsauga nuo pradžios. Laiko patikrinta, patikima, iš ekologiškų medžiagų pagaminta vaikiška linija su medetkomis. Sveiki, esu Simonas Urbanas ir čia podcastas Tėvai paprastai. Turbūt esat girdėję, kad vyrai kilę iš Marso, moteris iš Veneros. Ir dėl to kartais vyrai nesupranta, kodėl, pavyzdžiui, moteris gali kalbėti 2 valandas telefonu su drauge ir kaip taip įmanoma, arba moteris nesupranta, kaip vyras, žiūrėdamas į ją, nesupranta, ko ji nori. Ir šitie skirtumai, šitie stereotipai išsivysto turbūt mums augant. Bet yra žmonių, kurie sako, kad mes jau gimstame kitokie ir skirtingi. Tai būtent apie tai šiandien ir pakalbėsim su Simona ir Mindaugu Lipniais, verslininkais, 3 vaikų trinukų tėveliais ir Renata Cikanaitė, šeimų konsultantė, tėvai ryšyje projekto įkūrėja, taip? Tai nelyskim labai giliai iš karto, tiesiog žinau, kad turi tokią patirtį, kurios neturim daugelis, turi trinukus. Tai kaip su tais trinukais yra gyvent šiaip? Čia dabar kuriam atsakyti. Ai, kuris nori tas, ir atsakyk. Kol vyras. Nu, matot, aš kadangi kitokios patirties neturėjau, tai kitaip ir neįsivaizduoju. Tai man yra normalu. Iš aplinkinių, aišku, reakcijų pamačius arba komentarų per tuos 5 metus išgirdus, tai žmonėm iš šono atrodo gal kai kuriems savotiškai, netrodo normalu, bet nu, šią dieną aš kitaip neįsivaizduoju, tai man tai okei, patinka auginti trinukus. O tausimo? Aš lygiai taip pat neturėjau, nu kaip pasakyti, turėjau gal kitų patirčių su sesių vaikais, kur padėjau sesiam auginti vieną vaiką, pametinukus. Ir nepasakyčiau, kad tarkime pametinukai man atrodė kur kas lengviau nei trinukai. Nes dažnai, kai man sako, tau labai sunku, jums labai sunku ir kaip čia taip iš viso gyventi, tai aš kažkaip sakau, niekas nestovėjo toj mūsų vėžiuose ir jie nežino to jausmo ir nežino to apskritai to dalyko, kai būna 3 vienu metu tokio pačio amžiaus, nes tarkime, man atrodo, pametinukai yra sunkiau, nes jie yra skirtingų poreikių. Kitam atrodo sunkiau, nes yra vienu metu tokie patys poreikiai. Tai čia irgi nuo žmonių priklauso. Bet kaip ir sakė Mindaugas, kad neturime kito pasirinkimo, tiesiog jos turime ir pripratome būti su jais ir gyventi su jais. O pas jūs yra berniukas ir 2 mergaitės, ne? Taip. Nu, tai vat, jeigu tada grįžtant, lendant į temą, ar jie yra visi panašūs kažkaip, ar, pavyzdžiui, 2 mergaitės yra vat, kaip mergaitės stereotipiškai, o berniukas vat, kažkoks kitoks, ar jie visi iš visi yra skirtingi, kaip yra? Nu, visi 3 skirtingi, absoliutiškai. Gal vien tai, kad jie nėra identiški trinukai, užaugę skirtingose placentose ir kitoliau gyvena skirtingą gyvenimą. Tai su visais jais 3 yra pakankamai skirtingai kalbėti turi, skirtingai suprasti, skirtingi pomėgiai, viskas realiai yra kitaip. Pradedant nuo išvaizdos, baigiant apskritai, nežinau, miegojimo režimų, valgymų ir taip toliau. Jie visi apskritai, nu, šiaip visi skirtingi, absoliutiškai. Kaip sesės brolių būtų tas panašumas, bet... Bet kartais ir tai atrodo, kad ne iš to pačių tėvų, nes, nu, elgiasi absoliutiškai skirtingai. Nors bet spalva net skiriasi. Žalios, mėlynos, rudos. Tai. Ūgiai skiriasi. Ūgiai batų išmera po vieną dydį skiriasi, centimetrai kas 5 centimetrus. Nu, dabar prasme, dažniausiai galvoju, iš vis dažnas yra mąstymas, kad mūsų Jerkus su Patricija yra 2 nukai, o Emilija yra gimus po metų, nes yra pati mažiausia. Tai tikrai didelis skirtumas. Renata, o tai kaip yra iš tikrųjų skirtingi yra berniukai ir mergaitės? Jie gimsta skirtingi ar ne? Vaikai bet kokia atveju ateina į šeimą, ateina į tam tikrą kultūrą, gyvena su kitais žmonėmis. Tai reiktų, kad jie visiškai gyventų su neutraliai suaugusiais, kurie niekaip jiems neperteiktų savo įsitikinimų, savo kažkokių tai lytinių stereotipų, kad galėtumėm padaryti tokį eksperimentą ar išsiaiškinti, kaip va tie vaikai ateina ir kokie būtų savaime patys ir savęs. Vis tiek jie ateina jau į kažką, kas egzistuoja – šeima, visuomenė, kultūra, šalis. Ir mes galime tik tai pasistengti tikriausiai neversti vaikų eiti ten, kur jie nori eiti. Tai jeigu mergaitė tiesia ranką ar labai nori žaisti su mašinyte, nesakyti, taigi aš tau lėlę nupirkau, paliktų tą mašinytę ramybėje. Tai yra neprimesti vaikams savo kažkokių tai įsitikinimų arba baimių, įsivaizdavimų, kaip ir su kuo mergaitės ar berniukai turėtų žaisti. Tai aišku, taip pat aplinkos įvairovė. Jeigu aplinkoje, aišku, jūsų atveju labai gerai, nes tai yra berniukai ir mergaitės, tai įsivaizduoja, yra ir traktorių, ir lėlių.
Tada vaikai gali automatiškai eiti prie žaislo, kuris jam patinka. Bet jeigu mes auginam, pavyzdžiui, tris mergaitės, reikėtų galbūt tik profilaktiškai, pavyzdžiui, kokių nors pusbrolių pasiskolinti du ir tris traktoriukus ir pasižiūrėti, gal jos ir su jais norės žaisti. Tai vat sukurti įvairią aplinką ar leisti vaikams būti to, ko jie nori joje būti. O dabar dar įsiterpsiu, nes pamiršau pradžiai pasakyti, kad mūsų rėmėjai Veleda jums turi dovanėlių, bet aš jums čia nekrausiu ant jūs, išeinant pasimkit, nes kažkaip labai neįprastai visą laiką būna po du ir dabar man viskas kažkaip nauja ir kitaip, kai jūs esate trysę. Pasidalinsit. Labai gerai, viskas gerai. Arba galėsiu savo atiduoti, jeigu reiks. O žiūrėkit, o kaip pas jūs vaikai? Nu, vat, berniukas žaidžia su mašinytėm, mergaitės su lelytėm? Iš tikrųjų, aš pati buvau nuo vaikystės tokia, kad tiesiog barbėm nukirpdavau plaukus, išrengdavau ir ten, žinau, žaisdavau berniukiškų žaidimus ir žaisdavau su mašinytėm ir darželėje manęs niekada nedomino mergaitiški šokie tai žaislai. Gal užaugau, kad su berniukais, nežinau. Mhm. Bet tarkime, dėl, vat, pažasiminiau iš karto, kai pasakė, kad reikėtų nedrausti ir nu, leisti vaikui tyrinėti ir žaisti su viskom, tai mūsų Jorkus, aš nežinau, kiek kartų... Kiek laiko yra praleidęs su baleto sijonuku ir dar dabar būna kartais jisai padaro tokį kaip airimum ir naina užsidėti kokią elzos suknelį ir ten jokau ir panašiai, bet jis tiesiog yra labai jokingas vaikas. Bet mes dėl to nepradedam ten jo nurenginėti, aiškinti ar teiginėti jam, kad jis bus dėl to kitoks. Nu, kažkaip visiškai natūraliai, lygiai taip pat, jeigu mergaitė nori, kad nupirtume į mašiną, o ne lėlytę, mes perkam tą mašiną. Kažkaip mes labai esam. Bet dabar atrodys, kad visai su tuo baleto sijonu ir vaikšto, nes ne, taip nebuvo. Kaip buvo mažiukas? Jo, pamatė tą sijoną, sudėjo sijoną, bet taip pat turi jisai ten ir Spidermenų, ir Halkų. Ne, bet aš kalbu apie tą tokį, dabar yra pasikeitę, nes jis jau pradeda suprasti, kas yra berniukas, jisai pradeda draugauti daugiau su berniukais, jie mergaitės nebe tokios įdomios, aš kalbu apie tą laikotarpį, kai dar augo namuose, kai dar nėjo darželį ir kai... Mes ką veikėm namuose, tai pastoji persirenginėdavo. Nu, vienas iš žaidimų vaikų yra persirenginėti. Tai tikrai labai daug nuotraukų yra, kur jisai... Nu, taip, bet čia gal 40 metų atgal tai buvo. Nu, taip, bet vis tiek buvo. Nes kažkaip buvau ir tokį klausimą pasirašęs, jeigu, tai vat Mindaugai tau, jeigu užsimanytų sunus bepročiškai lankyti baletą, ar bandytum perkalbėti ir sakyt, kad yra futbolas ar dar kažkas, ar ta prasme sakytum, viskas ok, čia tavo pasirinkimas ir tu mėgaukis tai spiruoja, tai sorė. Matai, realiai, vat jis dabar lanko futbolą ir jam patinka futbolas, tai tokio kaip ir problemos neturiu, bet iš tikrųjų, jeigu taip ir įvyktų, aš manau, kad palaikyčiau ir leišiu į tą baletą. Nes mano atveju yra buvo taip, kad bandė nukreipti, kur man ten mama labai svajojo, kad į vieną lankyčiau, tarkim, dramos būrelį, tėvas, kad karate yra būdų tempė ten ir ten, žodžiu, tai vis tiek pasirinkau tai, kas man pačiam patiko su laiku, tai ir vaikui, jeigu matai, kad jį tikrai domina, tai aš palaikyčiau. Tai šauna. O kokias daro klaidas, Renata, šiaip tėvai? Augindami berniukus ir mergaitės. Kokių tik nedaro. Na, no, bet kokias, pavyzdžiui, pagrindinės klaidos galėtų būti. Kurių galėtume nedaryti, bet darom tiesiog, nu, vat, kažkaip darom kažkodėl. Aš manau, kad dauguma tų vadinamų klaidų, kurias darome, ateina iš mūsų baimių. Tai yra, kad mes labai bijom. Vat, pavyzdžiui, berniukas sakytų mama arba tėti, leis man į baletą. Ir aš sėdžiu ir galvoju, bet tai kaip čia dabar? Ir ką kiti pagalvos galbūt, gal ir ten pačiam patiks, o jisai gal po to, po baleto užsimanys dar kažko, gal ir drabužius pasikeisiu kitokiais vaikščiais. Mes tai prisigalvojam, prisikuriam tau visą istoriją. Vaikas tik užsimanė į baletą, mes jau įsivaizduojam jau taip toli ateityje, po daug metų ir mums labai baisu nuo to įsivaizdavimo. Tai vat dažniausia klaida tikriausiai ir yra susigalvoti tai, ko dar nėra. Vaikas tik tai nori į baletą, gal jis ten pabus mėnesį ir sakys, man ten iš vis nepatiko. Gal jam ten patiks ir jis bus garsiausias šalies balerūnas, bet kokiu atveju, tai jo neapsprendžia kaip vyro, ar jisai vyras ar moteris, kad ranko baletą. Čia dar neblogiausias variantas, tas baletas, žinai, berniukui, tai... Galėtų būti... Na, koks blogesnis galėtų? Nežinau, bandau pagalvot, bet nu, čia baletas dar, nu, lanko ir bernai tą baletą. Čia, nu, tai. Čia nieko. Man atrodo labai svarbu vaikams, kalbant apie lytiškumą, ypatingai su jaunais vaikais ir kuo jie jaunesni, tuo lengviau kalbėtis apie lytiškumą. Reikėtų vaikams užakcentuoti, kad tai, kuo mes tikrai skiriamės vyrai nuo moterų taip, tai visų pirma, tai jau yra mūsų kūne. Mes gimstam ateidami su tam tikrais organais, kurios turi moterys ir kitus, kurios turi vyrai. Ir vaikams reiktų nuo pat mažų dienų juos įvardinti labai aiškiai. Tai yra, kad jeigu tu esi berniukas, tai tu turi
užpakalį ir penį, negalvom kitų pavadinimų, nebandom... Pelytė nevadinama, ne? Ne, todėl, kad tai labai galėsiu pasidinti vėliau, kodėl labai svarbu. Visų pirma, svarbu mums saugusiems, nes labai sunku įvardinti, kad žinai, mano sūnau, va tas dalykas, kuris ten yra tarp tavo kojo, vadinasi penis, kai jam jau 10 metų, nes mums tada liežuvis neapsiverčia, o dieve, ką aš čia darau, skruostai raudonuoja, mums gėda, kaip čia iš vis tokį žodį pasakyti, nori nusukti žvilgsnį. Kai mes tokiu žodžiu kalbam su vaiku nuo pat gimimo, kaip, pavyzdžiui, prausam vonioje, ne, ar nusiprausi už pakaliuką, ar nusiprausi į penį. Po kelių kartų iš pradžių tas liežuvis taip neapsiverčia, labai nepatogu sakyti, bet po kelių kartų mes išmokstam tai vardinti be to nepatogumo viduje. Mergaitė lygiai taip pat, jis turi žinot, kad jis turi užpakaliuką, turi vulvą ir turi krūtis, kurios vėliau užaugs. Vulva, aš kažkaip vulva, o taip putė sakai. Tai čia yra va tas liaudiškas kažkoks tai žodelis. Kodėl yra svarbu, kad vaikai žinotų lytinių organų pavadinimus nuo pat mažens? Todėl, kad yra labai svarbi seksualinio išnaudojimo prevencija vaikams. Tai yra suaugęs, kuris kažkada vėliau norės prie vaikų priekabiauti. Vaikai, kurie turi labai stiprų seksualinį žodyną, tikrą saugusių žmonių, dažniausiai saugęs pagalvos, okei, su šitu vaiku bus sunku sustart, kad jis manęs neišduotų ir nepasakytų, ką aš jam dariau arba ką liečiau. Daug lengviau apžaisti vaiką, kai jis ir pat žino tik tai tuos tokius liaudiškus žodelius, su kuriais mes kalbame su vaikais. Tai va dėl to labai svarbu taip pat nuo pat mažens vaikus išmokyti tikrų lytinių organų pavadinimų, nes tai yra labai svarbi prevencijos prieš seksualinį vaikų išnaudojimą. Galėčiau paklausti tokio dalyko. Aš manau, padarius apklausą 100 žmonių, tik suaugusių, tik 20 žmonių žinotų tikriausiai žodį vulva. Nu, nes ta prasme, aš šitą žodį žinau ir aš jį esu sakiusi ne vienam žmogui. Ir niekas niekada nežino. Aš nebūsiu sutikusi žmogus, kuris žinotų, ką tai reiškia. Nu, aš ir dabar, ta prasme, nu, kaip ir tai... girdėjau, bet niekada nekyla man mintį vulva, sakyti. Taip, jau techniškai detalės einant, tai galima dar vadinti vagina, bet čia sako, kad lietuvių kalbos atstovai, kad tai yra išverstas žodis ir tai jau nėra lietuviškas žodis. Makštis, bet irgi techniškai pasirodo makštis, tai yra labiau tai, kas yra viduje, vulva tai yra tai, kas labiau matosi iš išorės. Tai čia jau tokios kaip ir lietuvybės o kaip, lietuviškumo niuansai. O kaip jūsų vaikai? Vulva nesakom. Bet maudosi, pavyzdžiui, vienoj vonioj? Ar jau dabar... Vengti, bet ne dėl to, ne dėl kažkokių tai lytinių organų, dėl to, kad tiesiog netelpa vonioje trys ir šiaip asmeniniai pykčiai. Aš palauksiu, kol išlips brolis su sese, arba aš noriu, nenoriu šiandien su mergaitėm. Mes niekada neverčiam, nebent nu, jau ten žiauriai nėra laiko, reikia dabar vienu metu, aš esu viena. Nu, pavyzdžiui, jeigu aš esu viena, arba Mindaugas yra vienas, tikrai nevedam į atskiras nu, vonias, nes tiesiog nepatogu. Bet yra buvo, kad vedam. Bet... Ja, bet nu vis tiek, nebent palieki du vonioje ir tada nesu kitų į dušą. Bet šiaip jau esam nutarę, kad tokio amžiaus reikia skirti juos maudyti atskirai. Nu, ir bet dar to nedarom. Dar to nedarom, bet nu iki mokyklos tai būtinai manau, kad... Na, ir, pavyzdžiui, praeitais metais, kai Jarkui buvo 4, į kitą kambarį perkelė mėgoti. Aha. Tiesiog. Nes pradėjo atrinėti, visai įdomu jam. Ir... Šiaip tarpusavę prasidėjo tokie jokeliai, kurie nelabai jokingi ir net nežinau, kaip reaguoti. O kokie? Nu, nežinau, pamatau, va čia prieš porą savaičių, pamatau, kad... Bet čia, nu, ta prasme, čia yra visokių tų dalykų būna, bet pamačiau, kad Patricija tiesiog pasiemus ir atsitraukus triusiukus. Ir rodo savo draugus, sakau, ką tu čia darai? Man Jarkus sakė parodyti savo putę, sakau, nu ką tu darai? Ir aš nežinau, kaip pažvelgti šitoj situacijai, nes nu, iš tiesų nu, neturėjau tokį situaciją. Mes sakom, kad negalima. Nu, negalima, bet jeigu tu tai akcentuoji, jiems juokinga, jie juokiasi, jinai juokiasi kaip ir siraitimo tenais, jie juokinga. Aš realiai irgi buvau tokiai panašioj situacijoje, tai irgi darželį, kad nu, tipo, auklėta sako, jinai nusiema, rodo. Ir man tai atsakė, kad tai buvo nu, pakankamai juokinga. O kaip vat, iš tiesų yra? Kodėl tai vaikai daro ir kaip tada reiktų, ką mums reiktų sakyti tokiems vaikams, kaip jos drausminti? Ar nereaguoti, jo, kaip Renat? Vaikai tai daro labai natūraliai, nes tai yra tarsi natūralus susipažinimas su savo kūnu ir iš tikrųjų ties kokiais, pavyzdžiui, 4 metais tai gali labai suaštrėti. Vaikas nori tyrinėti savo kūną, apsižiūrėti, ką aš ten turiu. Kartais jie pradeda save liesti ir jiems malonu, tai tada jie supranta, išmoksta prie to grįžti ir dar kartą suteikti savo malonumo, grįžti to fizinio, jie dar neturi to seksualinio nei noro, nei poreikio, tai tas branda ateina daug vėliau, bet tas grinai fiziologinis malonumas, aš liečiu ir man malonu. Ir aišku, mums tėvams labai sunku ir mes pasimetam ir mes tada irgi, o dieve, ką čia daryti, ką tas vaikas daro, taigi jis dar toks jaunas. Tai labai svarbu visą laiką vaikams akcentuoti, kad
Aš matau, kad tu, pavyzdžiui, lieti save, tu tyrinėji savo kūną, viskas tu, okay, negėdinti vaiko, kad jis neužaugtų su irgi tokiu ne visai sveiku santykiu savo kūnu, kur tarsi kūnas kažkas yra gėdingo, ar aš ten negaliu liesti ir negaliu prie ten liestis. Mes sakom, kad matau, kad tyrinėji kūną, tau smalsu, viskas gerai, nes tai yra tavo kūnas, tik tai tu tai turi daryti, kai esi vienas, nes tai yra privatus dalykas. Mes akcentuojam taip, kad mes to nedarom viešoje vietoje. Mes to nedarom, kai esam su kitais žmonėmis, net jeigu tie kiti žmonės yra vaikai. Tu gali tyrinėti savo kūną, kiek nori, kai tu esi vienas. Tai aišku, nereiškia, kad vaikas išklausė ir paklausė. Bet čia bet kokia tema, kalbant su vaikais, reikia nuolatinio kartojimo, priminimo ar tokio kaip ir užtikrinimo, kad vat, bus laikomasi to sutarimo. Bet iš esmės, žinutė turi būti tokia. Tai, ką tu dar yra visiškai normalu, tu tyrinėji savo kūną, viskas tu okay, sąlyga tik ta, kad tu turi tai daryti vienas. Tai, pavyzdžiui, savo kambaryje ar ten vonioj, kai esi, bet kai tu esi vienas. Mhm. Bet jokių būtų nedrausti ir negėdinti vaikų, ir, nes tada mes sužaugam su tokiu truputėlį nesveiku santykiu savo kūnu ir galvojam, kad kūnas yra kažkas tai gėdinti, o dar ten, o kas ten yra, net neįvardinant, net nepasakant žodžio, kas ten, ten iš vis kažkas tokio gėdingo, ką turim paslėpti ir niekada apie tai nekalbėti. O tarp brolių ir sesių, vat, pavyzdžiui, nu, vat, kad maudytis kartu ir panašiai, mhm. tai arba, pavyzdžiui, tėvai nuoginamie, nu, vat, jeigu patogu man nuogam vaikščiot, aš turėčiau nevaikščiot nuogas, ar galėčiau vis tiek toliau vaikščiot, nu, nes jie mane nuo mažens matė ir koks skirtumas, kai ten dabar antrokiai vis tiek mato, ar čia jau slidu. Reikia sekti vaiko ritmu, todėl kad vaikams iki tam tikro amžiaus ir tikrai labai skirtingai, bet nu, vat, 4-5 metai yra ta riba, kai vaikai pradeda suvokti seksualumą arba tai, kad aš esu nuogas, čia mano kūnas, aš skirtingas nuo mamos arba tėčio. Vaikai tokiu atveju dažniausiai, pavyzdžiui, tarsi atsisako arba nenori būti nuogi, arba eina į tualetą ar užsidaro duris, arba išeina iš vonios ir apsigaubia rankšluošiu. Tai mes matom, kad vaikas jau suvokia, yra sąmoningas ir suvokia, kad čia yra nuogas, mama, tėtis, aš esu nuogas ir jisai nori privatumo. Ir tai vat, mums turėtų būti ženklas, kad okay, tada reikia šito vaiko privatumą gerbti. Tai mes turim visą laiką atsižvelgti į vaiką, ar kaip, bet tie pirmi žingsniai, pirmi požymiai ateina, kad jam jau reikia privatumo, jam jau nepatogu, iki šiol, pavyzdžiui, vonioj maudės kiekvieną vakarą ar buvo labai atsipalaidavęs, o dabar jau ten jau eina ir taip kažkaip vat, nenorom arba nori būti sumaudomu vonioj. Arba tiesiog pasimim iš vaiko, kad jam jau kažkaip nepatogu, tada mes turėtumėm gerbti ir suteikti vaikų privatumą. O jei patogu visą laiką? O gali būt, kad patogu ir trečioj klasėje, ir po to aštuntoj klasėje su broliais maudytis esam. Nu, čia jau taip raidos užprogramuota, kad eina raidos vis tiek ateina etapai. Tai nėra, kad būtinai su jo 5 metų ir visiems vienodai tą pačią dieną, ne, tai gali būti vis tiek skirtingai išsireikiavę laikę. Bet iš esmės raidos taip užprogramuota, kad suvokimas, kad kas yra nuogas žmogus, ką tai reiškia, kas aš esu aš, kokia mano lytis ir tas lytiškumo suvokimas, vaikams ateina su raida, tai negali būti taip, kad tai neteis. Mhm. A jūsų vaikai darželė, ne? Vienoj grupiai? Taip. Nu ir kaip... Laukiam, kad išskirtų. Rimtai? Va, kodėl? Aš galvau, ar va, fainai kaip berniukai, mergaitės, broliai, sesės ir va, nu, čia aišku trinukai, tai jie amžius vienodas, vienoj klasė, kodėl išskirtų? Nu, būna vaikų, kurie mėgaujasi to, kad jie yra kartu, jie negali kitaip, jie viens kitą palaiko, draugauja ir taip toliau. Mūsų atveju šiek tiek yra kitoks, taip jie kartais draugauja, taip jie kartais sutaria ir taip toliau. Gal gulia būna namie, tai jie neturi pasirinkimo su kuo kitu draugauti, tai tenka žaisti kartu. Bet darželėje gaunam tokių pastabų, kad labai pykstasi, mušasi, nepasidalina. Ir realiai jie tokie yra, aš ir pavyzdžiui, vasarą ėjo kitą ten darželį, tai aš klausiau, sakau, kaip jų bendravimas, sako, nu šiaip realiai jie eina į tris skirtingas pusės. Kiekvienas turi savo grupelę, kiekvienas turi savo draugų, kiekvienas turi skirtingus dalykus mėgsta veikti. Na, dar Herkus, Emilija dar taip kartu padraugauja, po tris yra kitokia, tai ne jie. Tai tiesiog tas jų buvimas kartu, aš visiškai, iš pradžių dar taip kažkaip galvojau, ar tikrai tai bus gerai, bet kuo toliau to labiau noriu, kad greičiau eitų paruošimą kitais metais atskirai ir eitų mokyklą atskirai, nu, skirtingas klasės. Aš gal šis reikia labai stebėti vaiką ir vaikus, kaip jiem geriau. Ir čia vat, mūsų matymas, kad jiem geriau atskirai todėl, kad kartais jie ir užgožia vienas kitą. Kartais vaikas, nesant sesės ar brolio šalia, atsiskleisti gali visai kitaip. Tai ir nori sauginti juos savarankiškai, kad jie pasileistų vienas nuo kito galų galę, nes tikrai visą parą būti kartu. Nėra paprasta ir grįžę po darželio mokyklos, jeigu jie būtų atskirai, nu, labiau būtų ir išsilgę vienas kito ir tas santykis gal būtų kitoks. Gal ir šiek tiek dar yra neramu, kad negalim garantuoti ir nežinom, kaip pedagogas mokės susitvarkyti su
trim vaikais iš tos pačios šeimos. Labai nenorim, kad lygintų, labai nenorim, kad... Nes pas mus, tarkime, mano situacija, kaip mokykloje buvau, tai buvo brolis ir sesė. Tai būdavo, kad pedagogai sakydavo, kodėl tavo brolis nepadarė, o tu padarėjai. Man atrodo, kad namų darbai jūsų vienodi. Kas, kuris čia darė? Nu, ta prasme, kažkokių tokių prasidės dalykų, kurie nu, mes negalėsim suvaldyti ir mes jų nematysim. Aš nesakau, kad ten, kur visi tai bus, bet mes negalim žinoti. Todėl, aišku, o gal bus jie atskirai ir matysim, kad jiem labai trūksta vienas kito. Niekada negalim žinoti, todėl tik tai bandymo būdu galim išsiaiškinti šitą dalyką ir po 5 metų pasakyti, visgi pasiteisina ar ne. Manau, kad gali būti, kad ne per daug, bet turbūt jeigu kas nors juos pultų, jie trysia ten kaip gauja susivieni. Žinai, kai iš išorės atsiranda kažkokie pavojai, tai tada tie vaikai susivienia ir tikrai tada mokytai gali būti nelengva, nes jeigu papyks ant vieno, gaus nuo visų trijų, žinai, nes vis tiek mano brolis, mano sesė čia. Kalbant apie mokyklą, tai realiai kažkur perskaičiau, kad iki 10% yra pradinukų vyrų mokytojų. Mm. Lietuvoje. Tai kaip tie mūsų vaikai auga ugdomi tik tai moterų? Čia yra problema, Renata? Visą laiką būtų smagu turėti daugiau įvairovės. Todėl, kad taip pat kaip ir tėčiai šeimoje, visai kitaip žiūri į vaikus negu mamos. Pavyzdžiui, pastebėkit, mama vežant čia vaiką pasivežinėti pietų miego su vežimėliu ir tėtį. Visiškai skirtingai bus. Visiškai kitoks požiūris į tai, kad vaikas dar neužmigo, jau turėjo užmigti, jau čia 10 minučių važinėjau. Ką čia reiškia, nepamiegos 10 minučių. Tėčiai tame dažniausiai būna truputėlį labiau atsipalaidavę. Tarsi, nu, šiandien neužmigo, nu, tai gal po 10 minučių užmigs, gal rytoj užmigs. Tai mokyklo lygiai taip pat mokytojai vyrai atsineša truputėlį kitą požiūrį į gyvenimą. Kitus jam svarbus dalykus tikriausiai. Tai įvairovė, bet kokia atveju mus visą laiką praturtina. Kuo daugiau įvairovės, tuo geriau, bet tos įvairovės irgi neišeina kurti truputėlį per prievartą. Jeigu vyrai neteina į mokyklą, na, tai jų ten nėra, kodėl, tikriausiai, nežinau, tikriausiai atrodo, kad... Aš žinau, nes prieš 100 metų buvo labai daug vyrų, nes mokykla, mokyto profesija buvo prestižinė. Dabar tai nėra prestižas. O aš manau, kad vyrai visą laiką nori būti labiau prestižiškose vietose. Nu, vėl čia stereotipiškai gal, bet iš esmės tai pasikeitė. Požiūris į patį to, kad tu esi mokytas, tai nieko čia kieto nėra. Mm. Ir atsirado gal kitų specialybių, žinai, ir ta prasme, ir finansinis tas pats. Tai finansinis, tai vat būtent, man ir atrodo, kad prestižinė ir būtų finansinis. Yra svarbus, kad ir kaip bebūtų, tai... Tai kaip mes čia tada formuojam? Dar yra... Pusė šeimų, kurios gyvena įsiskyrusios ir gyvena sūnus, nu, pavyzdžiui, su mama, močiute, tada nueina į mokyklą, vėl tik mokytojas ir kas tada, kas čia su berniukais vyksta taip augant? Aš manau, kad mes visi esam gana įvairi visuomenė, nes vis tiek vaikai ap savo aplinkoje mato, jeigu ir yra dominuojantis mamos pavyzdys ir ta mūsų taip pat moteris, vat Lietuva, jinai labai yra stipri. Man teko galimybę gyventi daug metų kitur, tai ten atvirkščiai, ten šeimos modelis kitoks truputėlį, kur vyras yra labai stiprus žmogus šeimoje ir viskas šeimoje vyksta pagal vyrą. Lietuvoje mes vis tiek moterys tarsi, nu, laikom tuos visus Prancūzijoje. 4 kampus namų ant savo pečių ir maždaug vis tiek vyras, na, seka paskui moterį, ne? Tai aš manau, kad ir nepastebėjau, kad Prancūzijoje vaikai būtų užaugę su kažkokiu kitokiu, vat, seksualiniu stereotipu, ne, arba lytiniu stereotipu. Tai aš manau, kad tų pavyzdžių vis tiek vaikams aplinkoje kaip ir užtenka. Man atrodo, vis tiek svarbiausias akcentas turėtų būti, kad vaikas turi turėti erdvės, būti, gyventi, daryti, žaisti, kaip jisai nori. Bet tą savo lytiškumą išreikšti per save, kas ateina jam iš vidaus. Bus skirtingi etapai. Vieno etapo mergaitė gali norėti žaisti su traktoriukais visokiais. Ateis etapas, kuriai rūpės tik tai barbės, kuriai norės dažytis, puoštis, rengti suknelėm. Nereikia nei vieno, nei kito kažkaip bandyti suvaldyti, kad nu, tu čia per daug kažkaip jau ten ta viskas rožinė nori būti, ane, arba tu čia kažkaip per daug domiesi lego arba traktoriukais, arba kad ir kas tai bebūtų. Leisti vaikui eiti domėtis, kuo jisai nori. Vat jeigu tą mes sukuriam erdvės, tai, kad visuomenė nėra 50-50, kad yra mažiau vyrų mokytojų ir daugiau mamų moterų mokytojų. Arba kad namuose augo tik tai su mama, arba netaip dažnai matau tėtį. Vis tiek, manau, tai daugmaž išsibalansuoja gyvenime. Jeigu mes, vat, kaip saugę, pasiskiriam savo tokią kaip misiją, kad aš tam vaikui duosiu daug erdvės būti tuo, ko jis atėjo čia būti. Ir nesistengsiu jo įsprausti į kampą pagal kažkokius tai mano arba visuomenės stereotipus. Manau, tai jau yra pakankamai gerai.
Mindaugai, Simona, turit kažkokių, nu, vat vis tiek jumise likusių stereotipų ir vat kuriais auginat, bet norėtumėt, kad jų nebūtų? Gal jie, žinai, užprogramuoti, taip nu, savaime, tai va, bet, savaime atrodo, kad jų nėra, aha. bet pasąmonį gal. Nes aš, pavyzdžiui, kažkaip su sunum, kai bendrauju, man sako, kad aš esu griežtesnis nei su dukrom. Ir man atrodo, man reikėtų nu, vienodai bendrauti, bet aš kažkodėl iš jo, vat, mano reikalavimai jam yra tokie nu, vat, griežtesni. Ir aš realiai man tik iš šono pasako, man atrodo, kad viskas vienodai, bet vat, pagalvojęs aš suprantu, kad aš vat, jam turiu reikalavimų didesnių ir, ne, ir nežinau. Na, tai aš gau nuo vaiko labai priklauso. Na, aš turbūt mergaitėm didesnių reikalavimų turiu. Nu, tai va, ir mano žmona sako, kad aš sakau, kuo tu tokia švelni su jo, jisai nugilipa ant galvos. Bet jinai vat atvirkščiai su... Gal tu tiesiog yra, kad kaip sako, dukros yra tiečiai, žinai, o sunus yra nu, mamai. Tai gal šiek tiek yra tas dalykas. Jo, kažkur vat skaičiau, kad širdis vaiko yra mamos akysė, ar ten yra mes, tarkim, pas mūsų šeimoje, vat jeigu paklausimėt, kaip pas mūsų susiskirsta, tai... Paklausime, kaip pas jūs susiskirsta. Jo, tai aš pati savo užduodu klausimą, vat atsakau. Bet esmė yra tame, kad kažkaip labai vis laiką tai būdavo keisdavos, bet, pavyzdžiui, Patricija yra labai toks visiškai mano vaikas, na, jie mama yra kažkas tokio. Herkus toks, kaip aš sakau, pilietis visų, bet dažnai taip yra, nu, jie patys vaikai sako, kad Emilija sako, mano yra tėtis, o Herkus Patricija sako, mūsų yra mama. Mes taip kažkaip turim, aš du vaikus, o Mindaugas turi vieną vaiką, bet to vieno vaiko, tas vienas vaikas kaip 10 vaikų. Nes Emilija vis laiką, jo dabar irgi vat, reikėjo atsisveikinti, apsikabinus jį, verkė. Taip toliau, nu, jai labai jos stipriai reikia ir jai tėtis vis dėlto yra tas toksai, nu... Jai, matai, pilve buvo arčiau manęs visą laiką. Na, taip, toliausiai ir arčiau stės. Toliausiai nuo mamos. Nu, bet kažkaip labai, va, tas yra, kad Emilija yra, va, tokia taip tėtis, aišku, jeigu ten jiems pavyksta, jiems sustarti tinka ir mama. Bet šiaip, jeigu reikia rinktis, Emilija eina pas tėtį, o Patricija Herkus visą laiką pas mane. Tai, nu, nors, va, atrodo, mergaitė, bet tai mergaitė reikia mamos beprotiškai. Mhm. O kaip būna su tais berniukais ir mergaitėm? Ar yra kažkokie etapai, kada mergaitė labiau nori būti prie tėčio, ar visiškai nėra, ar taip yra kažkaip moksliškai parodyti, kad va iki 6 metų būna ten su mama, po to jau atsisuka į tėtį ir panašiai, ne? Iš tikrųjų, tai gali banguoti etapais ir tie yra visi vadinami ir kompleksai, ir kai mergaitės įsimyli tėčius, o berniukai mamas. Bet iš esmės abiems vaikams vienodai visą laiką reikia tiek mamos, tiek tėčio. Su mama vaikai ateina jau užmezgę stiprų ryšį, todėl kad jie per jos kūną ateina. Su tėčiams reikia labai stipraus santykio taip pat. Yra tai, kad vieni vaikai mus labiau panašus negu kiti. Vieni vaikai mus labiau erzina negu kiti mūsų vaikai, todėl kad čia vėlgi atsigražiai tai, kiek mes vaikuose savęs atpažįstam. Ir vieni mūsų bruožai mums labai patinka ir mes tada su vaiku labai galim toj vietoj stiprų santykį turėti. Kiti bruožai mus labai erzina ir jeigu vaikas nedaug dievė turi tą patį bruožą, nu, tai mums labai bus sunku su juo ir tartis ir bendrauti. Tai vat, svarbu, man atrodo, kad ir kokia būtų vaikų ugdymo programa, ne, kurią mes turim šeimoje ir kažkokia tai vat, vertybės, kurias turime šeimoje, svarbu už tų visų tokių taurių vertybių nepamesti žmogaus, tai yra to vaiko, kad mes auginam vaikus, o ne trinukus, čia yra broliai ir sesės, bet už kiekvieno vis tiek yra vienas žmogelis, kažkokia viena dušelė, vat, viena siela, kuri atėjus, ir nepamesti vat, to būtent specialaus, specifinio vaiko. Labai gražiai, kai jūs pasakot apie darželį, kad darželį jie tarsi vieni kitiems nusibosta, pykstas ir neaunasi visą laiką. Kodėl? Todėl, kad jie namuose irgi visą laiką yra kartu, tai vat, kur tai yra erdvė, kurie galėtų truputėlį pabūti kiekvienas su savim ir kaip aš pats. Man nereikia būti nei vienu iš trinukų, nei vienu broliu arba sesę kažkam, aš galiu būti tik tai aš, vat, pavyzdžiui, galiu būti tik tai Emilija. Tai labai dažnai iš tikrųjų darželis tik ir yra tardvė, nes jeigu jie namuose visą laiką kartu ir kartu gyvena ir kartu žaidžia ir ten kartu maudos, nebūtinai jau, gal nebesimaudys, bet iš esmės visą laiką kartu, gal net šalia negyvena draugų, tai ir žaidžia kartu. Tai darželis galėtų būti ta vieta erdvė, kurį kiekvienas turi po savo klasę arba grupę erdvę ir kur tas vaikas yra matomas tik tai tuo, kuo jisai yra, o ne vienu iš trijų, pavyzdžiui, arba ne brolis, arba ne sesė kažkieno. Tai vat nepamesti vaiko, visą laiką matyti vaiką. Man dar toksai klausimas būtų dėl tų vaikų atskirimo, mes nelabai iš tikrųjų tą darom, bet aš kalbu apie vieno vaiko pasirinimą. Pasimatymus, ne? Nu, va, po vieną vaiką pasirinti. Mes tik vieną kartą šiais, ar švys, ar praeitą vasarą darėm, kad tu su Jergu važiavai ir su mergaitėm. Čia šią vasarą buvo? Pernai. Pernai. Senokai.
Man atrodo, kad tiesiog tai buvo tik ką. Planavom ir šią vasarą, bet tiesiog... Kažkaip nesigavo, bet, nu, žodžiu. Tai va, tas yra dalykas, kad, tarkim, aš tada buvau su mergaitėm, jos draugavo, jos nesipyko, jos dalinasi daiktais, taip toliau. Ir vakar aš Herkaus, beje, vakar su Herkom šnekėjau šitą temą ir sakau, tu norėtum, sakau, va, tik su manim, sakau. Jis sako, aš labai noriu stečiu iš pradžių su palapinėm. O po to sako su tavim. Sako, jeigu iš pačių su manim kažkur važiuotum, sako, po to stečiu. Nu gerai, bet aš labai noriu stečiu su palapinėm. Tai reiškia, tai buvo ne šią, dar praeitą vasarą, kaip vaikui įsikirto ir kiek jam tai patiko. Bet tada mano klausimas yra, ar iš tiesų to reikia ir kaip tai reikėtų derinti ir kaip tą reikėtų pateikti patiems vaikams. Nes aš irgi žiauriai apie tai svajodavau ir kai dar buvo viena dukra, tai dar nuo mamos ten kartu išskrisdavom kažką, po to, kai jų pasidarė daug, nebe, kažkaip vešės vieną, tada neaišku, kada kaip kitam duosi, tada jis sakys, nu tai va tu jau su tėčiu ėjai, tai aš ten stengiuosi va iš mokyklos paėmę su to vienu pavažiuoti 20 minučių, bet tai jau pašnekėt kažkiek ir nu, taip duot, bet man atrodo, nu kaip taip, tai padeda? Renata. Tai ne tai, kad padeda, tai yra vaiko, tarčia vaikui iš tikrųjų didžiausia dovana. Mes labai dažnai susikoncentruojam į tokias dovanas, kurios tikrai tokios pompastiškos ir fejerverkinės, ane? Bet vaikam didžiausia dovana tai yra aš ir mama arba aš ir tėtis, ypatingai kai saugo su broliais ir sesėm, ir tėčio akys ir mamos akys tik tai mane ir apie mane. Ir mes nei vienas neturim 25 valandos paroj. Nu, mes visi taip galvojam, nu tai kaip čia susiplanuot, nu tarsime ir darbai, ir viskas, ir namai, ir darželiai. Kaip čia, kur čia rasti dar to laiko, ne? Tai niekas neturim tos 25 valandos, bet visi turim tai, ką turim buityje. Tai vat suieškot, okay, tai kur momentas buityje, tai ką jau turiu, kuriame aš paskirsiu 15 minučių, tik tai vat tam vienam vaikui. Pavyzdžiui, gal mes kartu virsam sriubą, jeigu vakarieniai sriubą, ne? Gal mes kartu elementariausiai pakrausim skalbimo mašiną. Gal mes kartu ištuštinsim indaplovę ir aišku, tada dėmesys ir nenukreiptas į tą patį veiksmą. Mes duodam daug erdvės tam vaikui ir dėmesys nukreiptas į vaiką. Aš girdžiu, aš matau, ką tu darai, aš pastebiu tavo judesius, prisimenu tavo plaukus, va taip iš arti juos matuo, ne? Užuodžiu kvapą, tavo klausiu, mes dažnai vaikų norim klausti, kaip sekės ten darželį, papasako, kas ten buvo, vaikai taip sudėtinga apie tai kalba, jie kartais sako gerai, arba nieko aš vis nesako. Sunkiai atsiskleidžiu, jo. Sakyti kažką, kaip sakyti, o ar šiandien juokėjasi darželį, ar buvo kažkas juokingo, ar juokėjasi, arba pavyzdžiui, kaip, kur daugiausiai laiko praleidai, arba su kokiu draugu šalia tavęs sėdėjai per pietų ten per traukėlę. Daugiau eiti per tokius neatvirus klausimus, vaikai pasimeta, kad mes klausimus, nu kaip sekėsi, tai išmoks atsakyti, nu gerai, arba ką darėjai. Nieko. Arba nenoriu sakyti. Tai daugiau užduot, o su kokiu draugu stoji vorelėje, ne koks draugus stoji prieš tave vorelėje, arba su kokiu draugu šalia buvai per keramikos ten užsiemimą, arba su kuo šalia pietavai, o ką valgiai pietums, ne, kad ir kas tai bebūtų. Bet va tos 15 minučių skirtos tik tam vaikui. Ir tas vaikas turi tai žinoti. Ir tai neturbūt valandą. Mes sakom, taigi neturi to laiko. Tai neturbūt valandą. 10 minučių tikrai dėmesio tik tai tam vaikui, kad aš jį matau. Girdžiu, atspindžiu, žiūriu, galiausiai vien tik tai didelėm spindinčiam akim žiūriu į tą vaiką, ar jam rodau Dievę, kaip aš tą myliu iki dangaus ir iki mėnulio, iki žemės, kiek tu nori. Tos 10 minučių vaikui atstoja, nu tikrai vieną kartą į metus išvyka kažkur su mama ir tėčiu. Daug geriau atsiperka su vaikais reguliarumas, tai yra, kad tai vyksta pastoviai, tai nėra išimtis kartą į metus ar du kartus į metus, tai yra reguliariai. Ir tai gali būti visai, vat, 10 minučių reikalas. Jo, bet aš kalbu labiau apie tokį tą ne tiek vaikui rodomo dėmesį tam vienam vaikui, o tas 10 minučių jis neatstoja paros atskirai. Ir, dabar, aš kaip ir pavyzdį daviau, kur mes visam savaitgaliu išvykom, tai aš nemačiau vaiko ir vyro, mergaitės nematė tėčio ir brolio, ir jie labai pasilgo vienas kito ir klausė, ką veikia, kaip daro, dar kažką nu, po poros dienų. Bet šiaip, ta prasme, vat būtent tas vaikų atskirimas, aš net nekalbu labiau apie tėčio dėmesį vaikui, o apie vaikų atskirimą ir pabuvimą atskirai ir ta, apskritai, nu, tas 10 minučių, jo, tu išvyriai sriubas su to vienu vaiku, bet tai tas 15-20 minučių yra, manau, ne tas pas, aišku, gal vaikai kitaip tą laiką suvokia, bet tai vis tiek yra ne tas pas, kaip paros leidimas su to vienu vaiku ir tu nebūni tas tais kitais vaikais, o kitas dalykas, ką pasakyti, va, kaip ir tu sakai, kad, o ką pasakyti, jeigu tu esi su vienu vaikum, kaip jam paaiškinti, aš aišku, taip šneku, kad va, mes dar pabūsim kartu, o sekantį kartą aš būsiu su jumis. Nes būna, kad pas dantistą reikia vežti ir jau jam čia yra big deal, jau atrodo, o Jezu, jau čia važiuoja su viena manim tik tai pas dantistą, tai ten yra nu, gimtadienis praktiškai.
Manęs Patricija labai dažnai prašo, nes jinai supranta, vat, ką aš pastebėjau, jinai supranta, kad mes šiaip sau to nedarome, mes šiaip sau neišvažiuojame kartu. Jinai šiandien ir te man irgi sako, mama, ar gali mane nuvežti tik dviese pas dantistą? Vaikas nori eiti pas dantistą, nes jinai nori pabūti su manim dviese. Dėl to aš kalbu apie tą atskirimą ir pabuvimą ilgesnį kartu, nes 10 minučių yra ne valanda, ne dvi ir ne para. Čia gera praktika, nes parom neįmanoma išvykti, nėra galimybių kartais. Tai vat, tam rutinoje kasdien pabūti atskirai, kad ir po tą 10 minučių irgi sveika. Net susigraudinau, nes va mažiausiai irgi jau kiek kartų manęs prašo, ar gali tu mane vieną nuvežti darželį. Taip, nu, taip aš visus vežu, nu kaip aš galiu ten taip nevažinėsiu. Taip, taip. Ir tas toks jos prašymas ir, ir va dabar pasakėjai ir galvoju. Va, nes kaip... vaikai jau pradeda, aš jau matau, nu vaikai, aš nežinau, gal čia labiau, gal aišku, gali pasakyti specialistė, bet bent jau aš, nežinau, ant savo vaikų matau, kad jie pradeda 5 metų labai jau suprasti, kaip reikia pakudrauti. Nes tarkime vakar irgi aš, jie grįžom, nes matėm, nes buvom kelioniai be jų ir... Ir sako, mama, sako, mes pas mus yra toks dalykas pasimiluojam. Nu, mes turim tokį dalyką pasimiluojam, tai reiškia atsigulė arba atsisėdė ir apsikabinės tiesiog būni. Apsikabinė, suspaudė, sako, vakar, mama, aš tave taip myliu, tu net neįsivaizduoji, nenormaliai myliu, sako, aš net nesuprantu, kodėl. Pato jis sako, gal jūs per geri esat, aš jūs taip myliu. Nu, tikrai taip išsireiškia, tai tas pasilgimas toks fainas, kaip ir tėvam atskirti nuo vaikų, yra gerai ir sveika, bent jau mes taip galvojam ir mums tai veikia. Bet, tas pasimilavimas, pabuvimas, po to kažkaip kažkas buvo, paėmiau telefoną, mama padėk tą telefoną, tau akis gi suges, mano žodžiai. Nu, tipo, nežiūrėk, kai akis suges, žinai. Tai va, tai, bet sakau, man tas, kaip sakai, nėra galimybė dar kažkaip, bet tas galimybės gal reikia sukurti. Ir iš tiesų duoti tam, nu, nes vaikas, tu pats esi sakęs, kad vaikai labai atsiskleidžia, kai yra po vienu. Jie visai, nu, ta prasme, tu pamatai tokių dalykų, kur čia mano vaikas, tas, kurį žinau 5 metus, jisai taip šneka, taip kažką gali, arba jis toks gali būti, jisai taip išsireiškia, nes jo nieks neužgožia, mūsų Patricija pastovi užgožiama yra kitų vaikų. Tai jai pabūnant su, tik su vienu žmogumi, jis gali šnekėti, jos nieks nepertraukinė, nes baisiai gera ir visą laiką leidžia visiems šnekėti. Tai va, tai nežinau, man va, tas kažkoks atskirimas, ko man iš tiesų galbūt trūksta tą mūsų vaikų auginime, individualaus dėmesio kiekvienam, nes manęs kai klausia, ar va, norėtum dar trinukų, tai aš visą laiką sakau, žinai, sakau, norėčiau nebent atskirai vien dėl to, kad atskirai kiekvienam dėmesio duoti ir atiduoti visą save vienam vaikui, nes to trūksta tiek jiem, tiek man. Aš neturėjau galimybę žiūrėti tą vieną vaiką visą laiką, nes aš turėjau sužiūrėti visą laiką 3. Ir man to, nu, realiai tikrai trūksta. Nu, va, individualus kaip. Negalima. Aš irgi žinau, kad ir ten pametinukai vis tiek jie, nu, vis tiek reikalavo visą laik dėmesio ir nebuvo to. Ir tikrai labai smagu išėjti ten su sunu, mainami kokias varžybas ir tiesiog kalbėti ir visiškai kitaip kalba. Ir nėra to pykčio, nes čia mane pertraukė į namie, dabar aš nekiau tėti, jinai mane pertraukė, aš negaliu pabaigti, o ten tu tiesiog, jisai tas vaikas, nes va, kaip pasienelius, pas mus tradicija yra pasienelius važiuoti po vieną vaiką. Seneliai visų nepaima, paima tik vieną ir savaitgaliui. Tai jie ten sužydė, aišku, grįžti tokios senos galvos, nes daug laisvės ten kažko, bet tas, kai jie pabūna ir seneliai visiškai kitaip pasakė apie mūsų vaikus, nei mes žinom, nes realiai jie mato jos po vieną ir jie ten yra kitokie. Tai naudinga tai, reiktų tai, fainai tai būtų tai. Ir grįžtam prie to paties, kad tas individualus laikas su vaikais turėtų egzistuoti ir ta vat buitis, kurią minėjo, ne, tai yra tas tikriausiai tai, nu, mes daugumą savo negalim leisti, ne, tai daugiau laiko su vaikais kiekvieną eilinę dieną, kai skubam į darbus, kai grįžtam, tai nenumest ir nesakyti, nu gerai, kažkada ateis laikas, kai vat kažkur su vaiku išvažiuosiu. Nenuvertinti tų 10 minučių būtie, nes jos vaiką tikrai labai stipriai pamaitina. Ir jeigu šalia to yra galimybė, jeigu dukra tikrai prašo, pavyzdžiui, mama, tu mane nuvežk pas dantistą, ne, nes mes pabūsim dviesą. Tai mes galim ir sakyti dukrai, sakyti, mums pas dantistą nereikia, bet einam kartu pasivaikščiot, aš turiu laiko, tu turi laiko, einam. Ane, arba einam kartu kažkur važiuojam, jeigu nenori važiuoti. Bet parodyti, kad nereikia susirgti, ane, nes vėliau ką vaikai daro, vaikai pajaučia, kad jeigu vienintelis būdas, kai aš gaunu dėmesio iš tėvų, tai yra, pavyzdžiui, turi važiuoti pas dantistą, ne, tai vaikai pradeda sirgsti, gal iš niekur nieko. Realiai, aš tiesiog įstepsiu, pasakysiu, tai. Nes turėjau vaikystį baisiai stiprią ligą ir mano tėvai buvo išsiskyrę ir tik tai dėl tos ligos mane buvo atliepta, mane vežė į Vokietiją, ten pas vienus tyrėjus kitur, bet tai darydavo tėtis, nors buvo išsiskyrę. Ir aš buvau terapijoje čia va prieš 5 metus ir terapeutas sako, tau ta liga va taip va paimė ir baigėsi.
Sakau, taip. Sako, žinai kodėl? Dėl to, kad tu tiesiog suvokiai, kad tau nereikia dėmesio, kad tu užaugai ir kad tu gali vienas gyventi. O ten man nerado 16 metų dalykų ir jinai tiesiog baigėsi, nes viskas buvo čia. Ir realiai aš negalėjau daug dalykų nuveikti per savo gyvenimą vien dėl to, kad buvau sau psichiškai įsivaręs tokią, nu, tokią lygą. Tai... Todėl, kad mes visi norime meilės ir mes surandam, vat, kaip Simona jūs sakot, aš pastebiu, kad vaikai jau išmoksta pagudrauti. Tas pagudravimas yra apie ką? Yra apie tai, kad aš jaučiu viduj poreikį, tas poreikis yra, aš noriu būti mylimas, aš noriu jausti visą tėvų dėmesį, meilę, šilumą tik man. Šalia yra du kitis, kuriais aš turiu konkuruoti dėl to nuolat. Ir aš tada kaip vaikas susigalvoju įvairiausių būdų, kurie saugusio akim atrodo tokie, nu va tokie, tarsi gudrauju. Bet aš kaip vaikas kitaip nemoku, aš vis tiek noriu, aš jaučiu tą poreikį savyje turiu, aš noriu tos tik tai mamos ir tik tai tėčio meilės. Ir vaikai gali tikrai labai toleiti tam gudravime, ne? Mes jie gali ir susirgti, ir ligas įsigyti, kurių nieks neranda po to ir nežino, koks šitas negalavimas. Daug, kad mes visi turim viduj didelį poreikį meiliai, tėvų meiliai. Tai vat labai svarbu, vat kaip mes planuojamės dienoje, ne, ten skambučiai, sutikimai, visa kita, kad dienoje taip pat būtų kažkur kalendorių rašyta. Vat dabar tos yra 15-20 minučių pusvalandis. Tarsi mes duodam laiko tiek, kiek turim, nereikia taip pat nurašyti savęs kaip mamos ir tėčio. Tai vat aš šiandien turiu tik 15 minučių, bet tai yra gerai, nes tai yra 15 minučių, kurias duosiu nuo širdies tam savo vaiko nesupagiežą. Nu, dabar pusvalandį kažkai atsėdėsiu, tai mane, nes tau reikia, bet aš vidu jaučiu, kad viskas netverda. Tai mes vaiką tuo ir pamaitinsim, pagiežą. Tai mes skiriam laiko tiek, kiek turim, kiek galim, kiek norim, 15 minučių ir mes galim eit kartu pasivaikščiot, galim kažkur tai važiuoti, bet paaiškinam, kad nereikia važiuoti pas dantistą. Tu nori pabūti su manim, aš noriu pabūti su tavim, viskas gerai, mes galim eit į tavo kambarį ir piešti, ne? Svarbu taip pat, kad vaikai namuose vieni nuo kitų, vat, irgi turėtų erdvės, kur galėtų pabūti, tai jeigu nėra atskiro kambario, kažkoks atskiras kampas, kuris vat, kitiems irgi nusiųstų žinutę, aš noriu biškai pabūti vienas ir aš galiu į tą kampą atsitraukti ir ten pabūti vienas, ne su tavim, ne su broliais, ne su sesėm. Mes taip pat galim vaiką ten pasikviesti, aš tu nori tik tai manęs, einam į kažkokį atskirą kambarį, einam į mano darbo kambarį, ne? No, nu eisi, tai tada jau tie du stovi prie durų ir taip, tai, kokia čia paslaptys, tik aš vyksta? Tai ir reikia sakyti, čia nejokios paslaptys, pavyzdžiui, Emilija nori pabūti dabar tik su manim ir mes kartu sebusim 15 minučių ir tu irgi nori ir aš tai žinau, tai žiūrėk, pasiimam atsiveršiam kalendorių, kur tau susiplanuojam, arba dar geriau, atsiveršiam kalendorių, žiūrėk, o kieno čia vardas parašyta? O čia paršta tavo vardas ir kada jisai bus, pavyzdžiui, ten po valandos, ane, arba po pietų, arba ryte, arba dar kažkada. Tai yra mes vaikams rodom, kad mums visi trys vaikai vienodai svarbus, laikas su jais vienodai brangus ir kad mes tai įtraukiam į savo dieną. Tai aišku, vaikams tai yra geriausia, nežinau, geriausias paskatinimas būti, žydėti, gyventi taip, kaip jie nori. Tai va tas santykis su tėvais. Tai va čia turbūt ir yra lengviau tiems, kurie turi skirtingo amžiaus vaikus, nes tada atsiranda skirtingi būreliai, nuveži daugiau to, o jūsų atveju tai tiesiog reik palaukti, kol jie truputį paauks ir atsiras va, skirtingų dalykėlių, ten vieną kažkur nuveži, kitą kitur ir gal tos galimybės daugiau atsiras, bet iš esmės apibendrinant tai pagalvojau, kad visą laik bus turbūt berniukai, mergaitės, bet labiausiai reiktų mums visiems atkreipti dėmesį ne į tai, kokią lytį turi tas vaikas, bet kokį charakterį, kokią asmenybę, kokius jausmus ir bandyti puoselėti tai, nes nuo to pasaulis, man atrodo, taps gražesnis, šviesesnis, kūrybiškesnis ir mielesnis. Tai to ir palinkėsiu atrasti galimybių jums irgi pabūti po kiekvienam atskirai su vaikais, nes matau, kad tikrai to norisi, tai jeigu norisi, tai ir padarykit. Ir ačiū Renata, kad buvot, ačiū visiems, kad žiūrėjot. Ištaisysiu klaidą ir įteiksiu Veledos dovanėlės. Ačiū. Renata. Opa. Ačiū. Ir. Ačiū. Ir aš noriu nuo savęs. Turiu laimės šūkę nešą. Turim nuo savęs Renata. Ir jums, ir netikėtai, aš nežinau, kad jūs busit dviese. Tai mes pasidalinsim. Bet parašiau jums abiems. Tai va čia... Tai ačiū dar kartą ir mėly žiūrovai, kaip sakiau, subscribe, like ir susitinkam kitą antradienį. Veleda – natūrali apsauga nuo pradžios. Laiko patikrinta, patikima, iš ekologiškų medžiagų pagaminta vaikiška linija su medetkomis.